Sovietmečių įsteigtos sodų bendrijos, turėjusios būti žmonių poilsio vieta šiltuoju metų laiku, per pastarąjį dešimtmetį savo veidą pakeitė iš esmės. Vis daugiau miestiečių bando grįžti arčiau gamtos. Tiesa, nelabai nutoldami nuo miesto. Todėl vadinamieji sodai jau seniai virto savotiškais gyvenamaisiais rajonais. Atviliojo ta mintis, kad turėsim daugiau komforto, nes vis tiek, kaip sakyt, tendencija tokia, kad miestiečiai turintys butus nori tos gamtos daugiau, ypač gyvenantys su vaikais, mažamečiais. Tai sodų bendrijose yra ta galimybė. Ir turėti ne tik desnį būstą, bet ir būti nepriklausomų tuo pačiu nuo šito miesto paslaugų, turiuomenį šilumą. Noras nepriklausyti nuo miesto teikiamų komunalinių paslaugų iš pradžių atvėjęs į sodų bendriją dabar tapo kone opiausių klausimų siekiant infrastruktūros gerinimo. Aplinkos ministerija jau yra parengusi bendrijų sąrašus, kurių kelių tvarkymą turėtų perimti savivaldybės ir tam panaudoti vyriausybės skiriamas lėšas. Tačiau kol kas duobėti sodų bendrijų keliai pačių gyventojų galvos skausmas. Šiai dienai nėra savivaldybės rūpestis tie keliai ir aišku, kad kai nėra tokio didelio šeimininko, kas galėtų investuoti į tai, tie keliai yra prastos būklės. Tai čia gulant mūsų bendrijos pečių, renkam bendrijos įnašus tam tikslinės tas sumas ir savo jėgomis remontuojam tuos kelius. Taip pat žiemą turim nuvalyti sniegą, jeigu tokiu būni, samdyti tai specialią techniką ir valyti. Tai čia mūsų rūpestis. Aišku, rudenį gali būti daugiau nepatogumų negu mieste, nes nėra šaligatvių, gatvės yra tamsios, bet yra būdai turėti ir apšvietimą, ir kelius, tiesa, nemažiau negu pusė sumos gultų bendrijos narių pečių. Savivaldybių planuose sodų bendrijų gyventojus sugražinti ir prie miestų komunalinių paslaugų. Kiek domėjausi, per 2 metus mes turėtume prisijungti prie miesto tinklų kanalizacijos ir vandentiekio. Nežinau, kiek tai bus priverstinai daroma, bet šiai dienai yra ir galimybė savanoriškai prisijungti prie tų tinklų. Kas neturi tų tinklų, čia šiaip iš tikrųjų labai geras daiktas. Mes kadangi turim vietinį bio įrenginį, tai valom vietoje. Kalbant apie nuolatinį gyvenimą sodų bendrijoje, itin svarbu, kad vandentiekio ir kanalizacijos infrastruktūra būtų sutvarkyta, taip siekiama išvengti inžinerinių tinklų avarijų ir galimos žalos gamtai. Pagal įstatymus sodininkų bendrijų valdoma teritorija priskiriama žemės ūkio paskirties žemei ir yra skirta mėgėjiškai sodininkystį plėtoti. Tačiau čia vis dažniau kyla nauji mūrai, skirti ne sezoniniam poilsiui, o nuolatiniam gyvenimui. Sodo namas, tas iki 80 kvadratų, yra priskiriamas pirmos grupės nesudėtingiams statiniams. Ir jį statant, sodininkų bendrijoj statybą leidžiančio dokumento nereikia. Tik išlaikykit tos visus atstumus nuo kaimynų ir panašiai ir viskas. Tas pats yra su gyvenamaisiais, vienbučių gyvenamų namų. Bet jis, jeigu iki 80 kvadratų tas gyvenamas namas, tai jis jau priskirtinas prie antros grupės nesudėtingų statinių ir jau statant mieste ar ten kažkokiuose saugomose teritorijose reikalingas projektas supaprastintas ir gaut statybą leidžiantį dokumentą. Nepaisant to, kad įsikurti nuolatiniam gyvenimui sodų bendrijoje nėra sudėtinga, statybų inspekcija gauna nemažai skundų dėl įvairių pažeidimų. Pasak specialisto, dažniausiai soduose prasidėjus statyboms vieni kitus skundžia artimiausi kaimynai. Pagrindai ir vyksta tuose soduose su visais kaimynais dėl atstumų nuo sklypo ribos. Nes ten yra nustatyta tam sodininkų įstatymė, kad nuo sklypo ribos pastatą statyti galima 3 metrų atstumų. Arčiau statant reikia turėti kaimyninių sklypo sutikimus. Tai va čia didžiausios problemos. Ir dar, kad yra statybų įstatymė, kad aukštis yra ribotas tų statinių. Sodo namas arba tas gyvenamas namas sodo sklype gali būti tik tai iki 8,5 metrų aukščio. Statybų
aplinkos inspekcijos specialistas pastebi, kad sodų bendrijas vis dažniau atranda ne tik pavieniai gyventojai, bet ir stambūs vystytojai, kurie įregistravę vienbutį ar dvibutį pastatą, soduose dažnai imasi neleistinų grandiozinių statybų, kurias pastebėti ir suvaldyti galima tik apie tai pranešus kaimynams.